Nu, appsas pasitvirtino. Išsikviečiau taksą, galvau bus didesnis, nes kombi spaudžiu, bet... Tvarė Corolla, bet tilpa Corolla. Per kelis semosius ir grūdom. Nu ką, aš tikrai nesu Lotsų skrendu. Susirasim savo. Kataras restas, eilutė nekukli. Nors iki skrydžio dar 2,5 valandos. Tu čia reikia atstovėti normaliai ir priduoti savo lagadžio. Kadangi aš pirkau paprastą biletą, lemačkai galvoju, gal čia naisą vietą priduodant man daiktus, gal pavyks dasipirkti paskutiniam skrydžiui biznis vietą. Nes paskutinis skrydis man Doha Oklandas gaunasi 17 valandų. Tai galbūt visai ir naudinga tą paskutinį dasipirkti. Priklausomai kiek kainuos. Nu, manau, iki kokių 400-500 eurų verta damokėti, kad tą 17 valandų galėtum ištiest kojas. Bet jeigu bus daugiau, tai nemanau, kad imsiu. Bet ir tai čia klausimas, ar išeis. Bet šiaip, kiek bičiuliai sakė, tai jo, priduodant lagaminus, dar gali pabandyti dasipirkti iš paprastos vietos į biznis. Šitas dabar iki dokos, tai apie 5-6 valandos, tai viskas ok. Bet tas paskutinis 17 valandų. Tai taip, būtų visai gerai. Kažkaip, kaip ir kubirėtus, apie tą nepagalvojau. Būtų iš kur pirma patirtis biznis sėdėti. Nu, dabar svarbu, kad dėžę tvarkingai priimti, nes va, kai vakar buvo 37 kg, tai prašė nuimtų svorio. Bet sakė, su Kataru tokių bairių nelabai būna. Kryžiažodžių neturiu, knygų neturiu. Reikės tik filmus žiūrėti per ekranėlį ir miegoti turbūt. Thanks. Auckland, New Zealand. There's also my bicycle over there. Extra luggage. Yeah. And it's maybe possible to take the last flight in business seat. Maybe there's available seats and to upgrade. No. Okay. Hey. Oversized luggage. Čia į kairę. Čia. Sakė paskambinti mygtuku ir kažkas turėtų išlysti. 20 kg. Skridinant dviratį ypatingai svarbu yra šakė, nes jeigu suspaudžia dviratį ir gali suspausti šakę, todėl reikia, nu, daug kas yra kažkokia tarpinė, kad tiesiog šakė net būtų spaudžiama, just in case. Bet aš įdėjau pačią ašį savo rato, tai kaip ir viskas turėtų būti gerai. Ir dar užsukau priekinę bagažinę, kuri iš tiesų ir duoda tą standumą ir neleis šakiai lankstytis. Nes būna, jeigu užspaudžiu šakę, viskas tada priekinio rato nebeįsta. Tai tas momentas. Ir reikia saugoti iš tiesų galinio žvaigždės. Jos gal mažiau, gali ten gal bėgius paspausti, bet šiaip jo, dėl šakio tai pasitaiko atveju, kada žmonėms suspaudžia šakės dėl svorio, tada reikia jas atlenkti, ne visada pavyksta. Viskas pridaviau, nuskenavo, dėl toolboxo paklausė, jo, esu tenais įrankiai dviračių surinkti, nes labai patogu iš tiesų. Gal dažnai būna tokia taisyklė dviračių siunčiant, aišku, nežinau, čia kam įdomu, bet kad kuo mažiau toj tašį viskas taši barškėtų, tarp net toje dėžėje, tai stengias viską visai užpildyti ir visus daiktus, ką papildomai dėdi dėžę, nesvarbu, ten palapinę, įrankius, tašiukus, viską taip sutrombuoti, kad nesikalatotų ir garsą netikeltų. Ir visokius įrankius patogu įsidėti, nes paskui, kai atsidarai dėžį, iškart su tais įrankiais gali ir susirinkti savo dviratį. Apsauginis nutraukė mane. Tai jo, nepabaigiau minties. Ta prasme, visokius rakčiukus patogu įsidėti prie dviračio dėžę. Tai juos reikia su zipais pritraukti prie pačio dviračio, kad dėžė nesikalotų.
Nes tiesiog gaila, kai turi bagažą pačioje dėžėje 30 kg, dviratis 12, 15, 18 kg, tai tu dar turi ekstra svorio visai nemažai. Tai kažką tokio iš kempingo įrangos įsidėti ir išnaudoji. 15.40, Doha, Qatar, 18, o 24, neblogai. Sorry, that's my seat. 5. O čia šilta. 24. Mindaugo svajonė buvo. Mes Amerikoje tiek daug priskraidėm su Mindaugu, su filmatūru ir nebuvo ne vieno lėktuvo, kur būtų dvigubas išlipimas per galą ir priekį. Visą laiką tik per priekį. Sakydom, blemačka, kaip viskas ilgai užtrunka. O dabar, kadangi lėktuvai didesni, tai ir per galą ir per priekį galima išlipti. Nu ką, Doha. Nice. Reiks susižiūrėti savo geitsus. Man skrydis maždaug už 2 valandų. Jep, Auklandas. Valanda kem. 2 geras valandas turiu. Gerai, 54 varom į viršų. Radau čia registratūrą tokią klientų. Ir užklausiau, kiek kainuotų man iš regular vietos pasiupdeitinti į business vietą ir turėti patogų skrydį. Tai... $3,500. US dolerių. Sakau, ačiū. Malonu. Sakau, damn, so expensive. Jo, sako, brangoka. Tai jo, 17 valandų praskristi biznis vietoje, paupdeitinti kainuoja nemažai. Ne, ta prasme, sakau, būtų iki 500, tai jo, ta prasme, manau, apsimoka. Ir 3 gabalus mokėtų už vieną skrydį papildomai. Kai man ir taip biletai kainavo, su dviračiu iš Vilniaus, ta prasme, čia pirmyn atgal. Pirmyną gal man kainavo 3 100 eurų. Iš viso, iš tų 3, vienas maždaug apie 700 kainavo dviratis. Nes tu moki už dviratį kiekvienai aviakompanijai atskirai. Tai kadangi dabar buvo pirmas skrydis Lotsas, antras skrydis Kataras, tai tu joms abiems ir susimoki. Jeigu būtų, sakykime, va, dabar trečias skrydis kitas, su kita aviakompanija, tai tu dar ir jiems susimokėtum. Na ir kiekviena aviakompanija skirtingai nuėmė tų pinigų. Šiaip tai stavkė anksčiau būdavo apie 100 baksų, bet Kataras vien paėmė gal virš 400 ar 450. Nu, pirmyn atgal skaitau. Tai jo. Gražus oro uostas. 5 valandas atsidėjau su vinės pritrynėm. Geras apšilimas prieš 17 valandų.
Lietuvos tas matovas pilnas. Iki pat galo. Yep. Aurimas. Thank you. Susirašėm su velofanu, sako tik tai jis nepraganyk dviračio, nes jam kažkur buvo skrendant irgi, kad žiūrė ilgai atidavinėjo, tai sakė, jau galvau pamečiau dviratį. Ir sakau, stengsis, būtų gaila. Bet gal su Kataru viskas okay bus. Ilgas dar laikas. Nu ką, jau liko 8 valandos skrydžio. Kaip patys matot, esame žemiau Indonezijos. Ar tiem liko Australijos? Tai galima skaityti, kad dabar tik tais kelioniai pusėjo. Vis jau vaikšto. Kas krūtina kojas, kas prasta dalina. Visi įsibūdino, beveik praskridom pusę pasaulio, liko skristi 2 valandėlės, tai dabar Auklande yra 2 nakties, tai bus 4 nakties, o pas jūs bus 5 dienos. Tai maždaug turėsiu apie 4 valandas užbaigti vlogą, sumontuoti ir dar įkelti. Tai kaip ir turėčiau spėti, viskas kaip ir pagal planą. Nes jau turbūt šitas 16 ar 17 valandų skrydis turbūt mane buvo išgazinęs ir aš suspėsiu laiku įkelti vlogą, bet matau, kad turėtų būti okay. Nes Paulius mane pasims iš oro uosto ir dar iki jo namų yra apie 1 valandą kelio. Tai aišku, atsisėsiu tai dar ramiai ir susimontuosiu. Viskas kol kas good. Svarbu, kad daiktus visus praleistų, nes šiaip Zelandija labai griežtai yra su įvežamais vaisiais, mėsomis ir netgi medienos rankdarbiais. Bent tai parodė per klipuką lėktuvę, tai ir tuo pačiu su kempinimo įranga. Tai, žodžiu, viskas daugiau mažiau turi būti nauja arba labai nuvalyta. O ten vaisių daržovių tai tikrai griežtai negalima. Iš karto bauda $400 Zelandijos. Tai čia nais kokie 2,500, porą šimtų eurų. Šis tokio gal. Tai jo, čia nais griežtai tas yra reikalas. Tai geriau jokio maisto nesivežti su savim. Nežinau, turiu čipsų pakelį, bet gal čipsus praleis. Man dabar tik tais dilema va dėl dviračio, kad neprisikabintų. Aišku, aš jį išvaliau, išploviau. Jokių purvų nėra, nes čia viskas yra dėl bakterijų. Kad neįvežti iš Europos, iš Amerikos, iš Azijos, į Zelandiją kažkokių naujų bakterijų. Tai dabar varau pasimsiu bagažą ir paskui paskutinis etapas pro muitinę. Tam yra išmetimo dėžės. Dispose all fruits, plant material, animal products. Ir išmeti. Jo, nes kitaip jau baudelė. Ir turbūt jis tiek atima. Šiaip nežinau, ar leidžiu pasilikti. Nu, pasų kontrolę praėjau, lagaminą atsiemiau. Dabar laukiam
dėžutės kažkur turėtų iškristinai. Užpildžiau ir deklaracijos lapelį, čia visi užpildė, tai viskas lengvai praėjo, paklausė, ką veiksi Zelandijoje 6 mėnesius, sakiau, dviračių mėnesių, tai iš karto šipsenėlė, nuotaika pasikeitė pas darbuotoją, tai viskas lengvai ir sklandžiai praėjo. Dabar matau čia oversize dėžės, tai kaip ir čia turėtų išlysti. Kol kas šiandien vienas konteineris ir dėžutė. Tadam. Good. Iškaip nepastebėjau. Gerai. Dėžutės atrodo gyvas. Dėžė neapdaužyta. Tokį kokį ir įkišau. Super. Hi. Simple bicycle. Just normal bicycle? Normal bicycle. So can you confirm that where did you last use your bicycle? Did you clean it up? Yeah, it's also the clean up. Right. Other than bicycle, do you have anything else in the box? New tent, new mattress, and some equipment of bicycle. Okay, so the tent have never been Never. Totally brand new. Yeah, my friend told me that it should be new or almost new. Do you have any camping meals in your bag? Meals? No, no meals. No food, no meals. Just simple chips, one bag, not open. Hiking shoes. Hiking shoes? Only this one that I came in. Oh, that's a lot. Just count to my number two. Viskas, kebra, praėjau. Jo, pagrindinis klausimas buvo, ar palapinė yra nauja. Well. What's up? Labas, Ed. Nu, blembo. Šeši metai, kol susitikom iš to žemės. Žiūrėk, to starter patas. O, nice, nice. Zelandiją, kad čia nedeklaruot reikės. Nereikės. Matai, deklaruot nebeduoda lėktuvę. A, ne? Tik čia, nusileidus, aš priejau ir sako, reikia, ir tada visi po piergalius varė pildyti. Bet tai aš praeitą savaitę atskridau, man tai davė lėktuvę. Neduoda lėktuvę, nu, man nedavė, niekam nedavė. Nori į tolį ar kažko? Ne, nieko, važiuojam. Tai varam nusipirksi tik kortelę. Tai gal ar vis tiek namuose bus internetas, jo, ne? Jo. Tai aš dabar varau geriau chatas, pabaigsiu montuot vlogą ir kelsiu. Gerai. Nes dabar Lietuvoje vėl turbūt. Na jo, per valandą, šalom dar nuotrauką, nes reikia šalom dar. Vala, reikia priešais dviratį, o tai jau. Ne, šiaip jo, klausinėjau tik tais dėl palapinės, sakau, jo, draugas sakė, kad naujas reikėtų, arba paklausė, kokius batai, kokią haikinimo, sakau, tik tais su šitais, ant, tada sako, viskas gerai. Tai viskas good. Neprašė atidaryti. Tai yra mūta, tai žinai, nes kitą kartą sakau, jeigu blema reikia atidaryti ir viską iškrausti, tai užtrūkti laiką. Jo. Man praeitą kartą visus lagaminus iškrausti. Jo, išpurtė. Visk. Tai žodžiu, tikrai nenori tulką, nes apie ne, aš. Buvau dabar lėktuvė. Okay. Kiek laipsnių? 16 kažkur, kai buvo apie 3 ryto, tai dabar turėtų būti kaip... Turbūt 16 ir bus. O čia nežinau, atitilpsiu. Ne, tilpsiu. Kur? Tam Varšuvoj? Nu, blema, taip ir tampiau, žinok. Ne, bet ir čia tau reikėjo jį nuimti, ar ne? Jo, reikėjo. Ne, taip vienam, tai ką aš žinau. Kai nereik filmuoti, tai okei. Okay. O ką, Zelandijos žemė. Taip, dėžė nėra sunkiai. Ne, 31,5. Sakau, reikia dar pakartos tavo žiūrom, lemo, kad 6 metai, kai žinai, pirmą kartą apšnekėjom, negali patikėti, tiek laiko praėjo. Jo, nes iš tiesų visa istorija prasidėjo, kai aš grįžau iš Balio 18 metais. Ir kaip tik ir Paulius grįžo iš Zelandijos, nes jisai ilgą laiką tuo metu buvo Zelandijai, ir grįžo atostogėlėm į Lietuvą, ir mes susimatėm, nes mes vienam kiemį užaugę. Ir sako, blema, seniai tau reikia į Zelandiją atliekti. Ir tada pradėjom derinti iš tiesų darbo vizą. Darbo vizą pradėjom derinti, nes darbo vizą tu gauni 6 mėnesius, kuriuos tu gali arba pradirbti, arba prakeliauti. Ne, gauni metus, bet 6 mėnesius gali dirbti. Jo, gauni metus. Nu ir žodžiu, nes kitų opšinų kaip ir nebuvo, arba turis ne 3 mėnesiai mane, tokia buvo. O 3 mėnesiai man niekaip netiko apkeliauti aplinkui abidvi salas. Ir tada aš laimėjau tą verslo, tarsi biznis, darbo vizą, bet tada COVID-as atėjo, viską cancelino, paskui vėl pakartotinai paleido,
Bet kadangi Atlantas prasidėjo... Gerai, pernis. Jo. Tai šitą, kadangi COVID-as atsitiko, reikėjo vėl visą planą keisti. Ir po COVID-o iš tiesų labai palengvėjo Zelandijoje viskas. Nes turbūt pamatė, kad turistų nėra. Tai, mes labai stipriai atmažėjo srautą žmonių, žinai. Darbo jėgos nėra. Pagrindė turistai išlaikė šalį, žinai. O lygas. Jo, atpratau nuo lietau, žinai. Jo, tai realiai žymiai Zelandijoje dabar palengvėjo turistavimas ir dabar buvo net galima matyti 9 mėnesiams išsimti. Tai aš išsiėmiau 6 mėnesiams turistinę vizą be kažkokių didelių problemų. Jo, mes ten kiek užtrukom. Pusvalanduką. Nu, tau dar reikėjo. Tau reikėjo dar tą motyvacinį, tau reikia motyvacinį parašyti. Kodėl tu tiek ilgai nori būti Zelandijoj? Mes iš tikrųjų užtrukom ne pusvalandą, bet jas 4 valandas turbūt su visko, bet nebuvo sudėtinga. Tikrai. Nu ten, jo, tiesiog kaip ir Estos viza, tiesiog biški kitaip. Ir viskas ten labai greit aprūvino, patvirtino. Aišku, mes pasirašėm neblogai su to visu cover letter ir panašiai ten neblogai, žinai. Nu jo, buvo pasirašymo. Bet, ta prasme, jau mintis ta, kad jau galima pakankamai lengvai ir 6 ir 9 mėnesiam atkeliauti į Zelandiją paturistau, tai jau daug ką sako, lyginant, kai buvo prieš 2-4 metus. Prieš COVID-ą buvo, jo, 3 mėnesiai realiai. Jo, labai griežtai. Tai, va, toks ir planas, iš tiesų, nuo 18 metų rutuliojosi, tai va, 6 metai. Nesau, kol... kiekvienais metais vis kalbėdavom, nu, kada pavyko. jo. Nu, bet va, dabar jau gaila, ant Zelandijos žemės. Nu. Gal ir gerai, kad tamsiu, nes jau aš šito keliu daugiau mažiau važiuosiu šitą pusę nuo tavęs. Taip. No. Čia atvežiai mus į gryčią. Na, savo. Na, vaizdeliai geri. Welcome to my crib. Sružalė. Good. Ištraukiu tom vodas, kad čia žinai, bet tu sakai mėgsti šviesiau, tai gal. Jo. Taip pala, čia tas ir langas yra, ne? Jo, čia visi atidarė. Į vandenyną. Atsitraukim, vat pasaulyje neaiškinam, bet vandenynas va ten matosi. Jo, matosi jums tai. Geras. Tai va, tai čia seniai dar aprodysiu tau čia. Čia dušas su paletu, tai viskas paruošta tavo rankšlašiai. Good view. Nu. Tikrai gerai, nugarą sėdį ten, aišku. O čia mėgamas, tai irgi atsidarysi, jeigu norėsi duris ar kažką. Super, gerai. Čia gal daiktos nusimest, čia spinta, kas yra panisienėjus. Tai tu čia šitam ir gyvenė, ne? Jo. Ok. Tvarkoj, viskas. Sėkmingai atskridau ir varau montuot vlogą. O rytoj biškiai tiksliau šiandien, bet rytoj jo bus daugiau veiksmo. Ir reikės dviratį susirinkti. Ačiū, kad žiūrėjot. Einu ilsėtis, einu šitą vlogą matot. Iki.